Sveiki, verdant šaltieną arba darant vyniotinį, svarbiausia mėsą gerai išplauti. Aš darysiu iš karkos, kiaulės kojos ir ausų. Tai pirmą kartą išplaunu gerai mėsą. Paverdu kokias 5-7 minutės, nugrebiu putas, paskui nukulu vandenį, gerai išplaunu. Dabar vėl apišpyliau vandenį ir greit pasidirsiu truputį virš valandos, valandą kokį 15 minučių. Dedu kelis lauro lapelius ir pat druskos. Paskui dar galima uždadėti, bet dabar įpilu. Pipirų. Galima dėti žirneliais, man nepatinka paskui jau surankyti. Na štai, kaip viskas ir paruošta. Dabar uždarom ir virsim. Štai taip. Na štai, iš mėsos išrinkau visus kaulus. Dabar bandysim kažką tai pagaminti, suvinioti tai yra. Nupjaunam čia šitą mėsą. Reikia stengtis atsargiai, kad nepažeis skūros. Ir taip gali likti. Šitą vėl atgal. Kita skūra irgi. Suplonim truputį. Tai šitą maždaug. Nuimam. Mėsą atgal. Dabar patiesim čia štai šitą merlės gabalą, švarios, dedam mėsos, dedam gražiai šalia kitą, štai šitai. Mėsą reikia pasistengti išdėlioti lygiai, kad būtų to štai taip, kad nebūtų kažkoks tai čia gabaliukas išlindęs, nu tiesiog gražiau atrodys, gal nieko baisaus. Darysim viską su slyvomis bus vyniotinis, tai yra dabar užberiam truputį prieskonių, bersiu visos prieskonių, žinomų gamintojų, tai paprasčiau ir lengviau, viskas subalansuota. Taip pat pipirų štai visokių turiu, truputį, česnako miltelių, taip pat slyvų dėsiu. Slyvas perpjausiu. Pabarstom slyvų. Dabar dar ant viršaus reikia uždėti mėsytę, kad viskas susilygintų.
Taip. Smulkinam truputį. Tai maždaug lygu. Dar gabaliukų porą. Lygus bus gražesnis vyniotinis. Dabar dėsiu ausį. Ausis duos tokią kremzlytę vis truputį. Tai bus dar skanesnis vyniotinis. Dar kelias slyvą. Dabar dar uždėsiu mėsytės. Dar uždėsiu truputį prieskonių. Česnako. Gal nemėgstat, tai nebūtina tada dėti. Bet česnakas duoda labai fainą skonį, taip yra. Dabar dar ausies. Tai. Sitė. Dar truputį čia skuros keulės kojos. Dar užlipdysim. Būtų gražiau. Tai šitai. Štai mėsa paruošta. Dabar pasistengsim gražiai suvynioti. Paimam šitaip. Reikia kuo stipriau susukti. Taip, taip.
Nėra labai lengva, bet įmanoma. Na štai. Sukau. Šičia viską į vieną galą. Gražiai užsukam. Šitą pusę irgi. Gražiai sugrūdam. Ir užsukam. Dabar čia paimu špagatų. Kelis kartus apvyniojam ir surišam. Kad neatsirištų. Ir dabar reikia gražiai viską surišti. Štai taip, paimam šitą, apsukam. Perkišam čia. Būtų suveržiam. Ir vėl. Šičia. Apsukam. Štraukiam ir suveržiam. Štai taip visą dešrą. Paskutinis. Ir čia dabar galą suvešim pat. Štai ir dešra paruošta. Biškį dar paspaus galim. Ir suvešim galą. Dabar užverdam sultinį. Ir dedam šitą dešrą. Dar pavirti. Ogi 15 minučių turi pavirti. Ragaujam druską, turi truputį suroką būti. Viskas puiku, jeigu truks druskos, tai tada vyniotinį, kaip bus gatavas, truks druskos. O jeigu truputį suroką, tai tada bus pats tas. Truputį dar dadedu, tai taip. Dabar pavirsim 15 minučių, truputį paslėksiu ir dėsiu šaldytuvą iki ryto. O rytoj ragausim. Iki rytojaus. Vyniotinis atšalo. Dabar paslėgiam jį. Gerai, ant viršaus uždedam kokį nors svorį. Ir dedam į šaldytuvą iki ryto. O rytoj ragausim. Geriausia būtų dėti, aišku, ant lentelės ir lentelę paslėgti, bet aš dedu į lėkštę. Tiesiog tokios mažos lentelės antros neturiu. Ir taupau vietą šaldytuvę. Iki. Labas rytas. Šiandien ragausim vyniotinį. Vyniotinis pastovėjo per naktį šaldytuvę. Sustingo. Štai. Puikiai. Jaunam ir ragaujam. Kietas, kaip turi būti. Na, štai skūrą nuėmiau. Dabar dar papjaustysim. Na, štai kokios grožybės. Kaip meno kūrinys. Tai taip.
gaminkit, kurkit, ragaukit. Viskanaus. Ragausim dar skonį. Skonis puikus. Nieko netrūksta. Sėkmės gamyboje.